Labas vakaras, gerbėmiai žiūrovai, sveiki atvykę į Šiaulius. Šiandieną čia mūsų visų laukia BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose sutinka Šiauliai ir Vilniaus Lietuvos rytas. Dusi komandos jau buvo sutikusios šiame sezone. Turnyrė lentelė prieš Aisius Lokys, rytas 21 pergalė, 5 pralaimėjimai antra vieta. Šiauliečiai turnyrės lentelės viduryje, o 10 pergalių ir 16 pralaimėjimų turi tiek Šiauliai, tiek ir Pasvalio pieno žvaigždės, taigi na, galima sakyti, kad tam tikra kova dėl to aukštesnių vietų ir galimybės žaisti atkrintamosiuose varžybose, taigi du kartus sužaidė šios komandos tarpusavį šiame sezone. Vilius Mačiulaitis, vyriausias šiurkinių teisėjas, jam talkina Andžejus Urbanovičius bei Mantas Butvilas. Pirmoje akistatoje čia Šiauliuose aikštės šeimininkai Šiauliai neturėjo jokių šansų prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Vilniečiai iškovojo pergalę net 30 taškų skirtumų, 101-71. Aišku, atsakomosios rungtynės sostinėje buvo jau šiek tiek kitokios ir žodis šiek tiek galbūt net netinka. 103-98. Ta dvikova laimėjo Vilniaus Lietuvos rytas, tačiau reikia nepamiršti fakto, kad tame mače buvo žaidžiami net du pratesimai. Galima sakyti, rytas sugebėjo apginti savo namų tvirtovę, nors pakankamai arti pergalės buvo Šiaulių krepšininkai. Taigi trečioji tarpusavio akistata šiame sezone. Rimas Kurtinaitis, vyriausiasis Vilniaus Lietuvos ryto treneris, jam talkina taip pat ir Mindaugas Brazys, Robertas Kuncaitis bei Alberto Blanko. Kitokia gausi. Gausus trenerių štabas. O čia aišku ir tikra legenda. Antanas Sireika, vyriausias Šiaulių komandos treneris, miesto simbolis. Kartu su juo šiame klube darbuojasi ir Robertas Giedraitis bei Vaidas Pauliukienas. Matysime, aišku, įdomią tą dviko tarp sūnaus ir tėvo. Robertas Giedraitis prieš Roką. Skirtingose barikadų pusėse atsidūrė šie žmonės. Vilniečių startinis penketukas atrodo taip. Krisas Kreimeris, Martynas Echodas, Mindaugas Giržiūnas, Trejusas Petersonas ir Arnas Butkevičius. Įdomus penketas ir šį penkeriukę nuo pat rungtynių pradžios. Na, bandys parodyti savo klasę, tačiau atsilaikyti prieš tuos tikrai solidžius vardus Šiaulių komandoje bandys Akimas Raitas, Nikas Aistoptas, Arminas Turbutis, Laurinas Birutis, bei liko vienintelis nepaminėtas tikras generolas aikštėje, Donatas Sabeckis. Šio žmogaus ir Laurino Biručio deriniai 2 prieš 2 šiame BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sezone yra vienas iš tų skiriamųjų ženklų ir praktiškai visada galime išvysti tokį vieną ar kitą momentą, kai Sabeckis kabina kamolį virš krepšio ir Laurinas Birutis ten sutvarko visus reikalus. Jau netrukus komandos pasirodys ant parketo, o šias rungtynes jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Bladyka. Rytas praėjusį savaitgalį su Klaipėdos Neptūno pagalba nutraukė savo 13 pergalių BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje seriją. Vilniečiai namuose kovojo su principiniu varžovu. Žinome tuos visus reikalus, kai du Neptūno lyderiai sezono eigoje persikėlė į sostinės komandą, tad toks principinis reikalas buvo Klaipėdai ir klaipėdiečiai sugebėjo nugalėti Vilniaus Lietuvos rytą nekur kitur Siemens arenoje. Edgaras Žilionis tiesiog siautė tame mače 99-86 rungtynes, kurias laimėjo Neptūnas. Na ir būtent Edgaras Žilionis sumetė net 25 taškus ir buvo rezultatyviausias savo komandoje. Kalbant apie Lietuvos rytą, Lukas Mavro Kefalytis pelnė 16, Martynas Echodas su Roku Giedraičiu pelnė po 14 taškų, tokie buvo rezultatyviausi sostinės komandos žaidėjai. Kalbant apie Šiaulių komandą, na, galbūt po tylos minutės tą padarysime. Thank you.
Taigi baigėsi tylos minutė, Klaipėdos Neptūno ir Lietuvos ryto rungtynės. Na, šiek tiek aptarėme. Šiauliečiai taip pat turėjo rimtą savaitgalį su Kauno Žalgiriu. Žaidė šiauliečiai. 69-58. Šiauliai pripažino Karūno Jasikevičiaus komandos pranašumą. Antanas Reika po tų rungtynių kalbėjo, kad na, svarbiausias dalykas buvo, kad krepšininkai neturi jausti baimės žaisdami su pirmenybių lyderiu. Tiesiog reikia žaisti savo žaidimą. Ta bandė daryti pirmoje rungtynių pusėje. Tačiau trečiajame, ketvirtajame ketvirtyje kauniečiai įjungė aukštesnę pavarą ir na, sugebėjo apginti savo areną. Tiesa, šią savaitę jau vieneres rungtynės žaidė Šiaulių komanda. Nikas Aislautas netiksliai iš vidutinio nuotolio. Krisas Kreimeris turi labai daug greičio iki galo, du taškai. Krisas Kreimeris pelno pirmosius taškus šiose rungtynėse. Jau pirmojų bandymo vilniečiai surengė sėkmingą ataką. Greitas žaidimas. Na, tai yra komanda, kuri renka daugiausiai naudingumo balų šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Laurynas Birutis atsako tikslių metimų iš šiek tiek tolesnio nuotolio. Su Kauno Žalgiriu Biručiui buvo tikrai nelengva. Žinome, Žalgiris turi tikrai kietų vyrukų savo sudėtyje. Ir jaunam Biručiui buvo labai sunku. Martynas Echodas praėjusiame sezone tokius momentus mes įprastai matydamame čia Šiaulių arenoje. Kai Martynas Echodas vilkėjo Šiaulių marškinėlius. Dabar laikai pasikeitė. Echodas yra vienas iš svarbiausių Vilniaus komandos žaidėjų. Ir galima sakyti, kad net šiek tiek išaugo šio krepšininko statistika. Tiesa, taškų meta šiek tiek mažiau. Atidarė pernai Martynas Echodas šiemet beveik po 10, praėjusį sezoną po 11 taškų rinko Echodas, tačiau pagerėjo kiti rodikliai. Ta pati kova dėl kamolių. Kajusas Petersonas iš viršaus. Kol kas šiauliečiams nepavyksta apsiginti nuo sostinės komandos atakų. Sabeckio ir Girdžiūno dvikova. Mindaugas Girdžiūnas buvo visiškai tuščias rungtynėse su Klaipėdos Neptūnu. Viso labo du taškai, kurie buvo pelnyti rungtynių pabaigoje. Arnas Butkevičius apskritai taškų nepelnė, bet reikia prisiminti, kad traumą turėjo Arnas Butkevičius ir pamažu bando sugrįžti rikiuotę. Pirmoji asmeninė pražanga Donatui Sabeckiui. Taip pat tai yra ir pirmoji komandinė pražanga Šiauliams. O čia išbandymas Mindaugui Girdžiūnui. Du baudos metimai. Pirmasis tiksla pasiekė. Na, Girdžiūnas yra tas žmogus, iš kurio dovanėlį laukti turbūt nereikėtų. 91% tikslumų baudos metimus šiame sezone meta Girdžiūnas. Tad, kad sumetė 2-2 dabar, tikrai jokia sensacija. Žiūrovų šiandien apkankamai gausiai susirinko Šiaulių arenoje. Aišku, yra ir B tribūnos atstovų. Kalbame apie Vilniaus Lietuvos rytos ir galius. Ištikimiausius šios komandos fanų šios Sabeckis netiksliai iš pokrepšio kova dėl kamolio. Krisas Kreimeris paskutiniai slėta kamolį ir ataką galės pratesti Šiauliai. 5 sekundės aikštės šeimininkams lieka šiai atakai. Taigi reikia bandyti žaisti kaip įmanoma greičiau. Po krepšiu, du taškai su pražanga. Laurynas Birutis. Rimas Kurtinaitis nepatenkintas savo žaidėjų gynybą. Būtent baudos aikštelė, tenais Trevisas Petersonas užsižiopsojo. Ir dabar tenka susimokėti Vilniaus komandai. Birutis pelnė du taškus ir dar šansas pridėti vieną baudos metimu. 74% tikslumo baudas meta Laurynas Birutis. Kaip aukštaugiu, tai tikrai yra solidus pataikymo procentas, kalbant apie baudų metimus. Efektyviausias žaidėjas Lietuvos krepšinio lygoje yra Laurynas Birutis. Perimtas kamuolys, šansas žaisti greitai. Sabeckis iki galo, Krisas Kreimeris ten na, siekia blokuoti, bet na, viskas atrodė pakankamai skaudžiai.
galime pasidžiaugti, kad žaidėjai išvengė kažkokių bereikalingų komplikacijų. Dar sėk matome tą pakartojimą. Krisas Kreimeris įgijo pagreitį, tačiau apsiginti be pražangos nepavyko amerikiečiui. Dabar ir Donatas Sabeckis meta baudos metimus. Krepšininkas, be kurio turbūt Šiauliams būtų be galo sunku. Ir gali Šiauliai pasidžiaugti, kad kontraktas ir kitam sezonui su šiuo žaidėju galioja. Kontraktą taip pat turi ir kitas lyderis Nikas Aislotas. Po to įspūdingų rungtynių, kai sumetė 12 tritaškių su Utenos Juventusu, Mindaugas Girdžiūnas iš toli. Taigi tęsiant tą mintį po to įspūdingų ir karjeros turbūt rungtynių, kalbant apie Niką Zaisloftą, Šiaulių atstovai teigia sulaukė dviženklio skaičiaus skambučių. Tačiau Mindaugas Žukauskas, komandos prezidentas, pasakė, kad šiame sezone tikrai Nikas Zaisloftas iš Šiaulių niekur nesikels. O sutartį su komanda turi ir kitam sezonui Nikas Zaisloftas. Na, tad bus įdomu stebėti, kaip kitą metą jie komandos lyderiai žais komandoje. Jeigu nenutiks taip, kad atsiras geresni variantai ir komanda tiesiog nuspręs, kad žaidėjų reikia atsisveikinti. Donatas Sabeckis atakuoja iš toli, tą daro nesėkmingai. Tritaškis yra tas žaidimo komponentas, kuris galėtų būti geresnis, kalbant apie Donatą Sabeckį. Šiek tiek didesnių nei 30% pataikymų tolimus metimus meto jis. Mindaugas Girdžiūnas iš krašto. Apsikeitė netiksliais tolimais šūviais abi komandos. Pavyksta polime atsikovoti kamuolį Lietuvos rytui. 10 sekundžių šiai atakai. Echodas. Ten jam nėra lengva. Net 3 žmonės apsupo jį. Ir Trevisas Petersonas galiausiai sugeba ištampyti tą Šiaulių komandos gynybą vilniečiai. Prieš rungtynes tikrai geros nuotaikos buvo ir Martynas Echodas, ir tas pats Sabeckis. Šie du žmonės kartu pernai gynė Šiaulių spalvas. Ir suprantama, na, sentimentus turbūt jaučia ir pats Martynas Echodas. Tas sezonas buvo išties neįtikėtinas jaunam krepšininkui. Padės jau šiemet žaisti vieno iš stipriausių Lietuvos komandų. Echodas iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. 7-12 po 2 Martyno Echodo taškų. Šiandieną BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje 3 rungtynės. Pasvalio pieno žvaigždės namie žaidžia su Dzūkais, taip pat Šiauliai rungtyniausi Lietuvos rytų. Tą vaizdą matome būtent savo ekranuose. Ir netrukus savas rungtynės pradės Utenos Juventusas ir Klaipėdos Neptūnas. Martynas Echodas keliauja ant suolo. Lukas Mavrokė Falydis vietoje jo. Neįtikėtinai labai patyręs žaidėjas. Ir Laurinui Biručiui, aišku, nebus lengva stumdyti su graiku. Be kartu su Luku Mavrokė Falydžiu aikštelėje pirmas, jeigu mes matome ir Roką Gedraitį. Jis pakeitė Arną Butkevičių. Donatas Sabeckis ramus keliauja į gynybą. Baudos metimai pasiekė tikslą. -3 turi aikštės šeimininkai. Krisas Kreimeris. Atlikti perdavimą nepavyko, tad tenka mąstyti kažką iš naujo. Girdžiūnas. Ir toliau su kamuoliu gynėjas. Pirmasis jo žingsnis yra neįtikėtinai staigus. Viskas baigėsi tuo, kad vos aikštelėje pasirodęs graikas pelno 2 taškus iš pokrepšio. Įpusėjo pirmasis šių rungtynių kėlinys. Timas Raitas perdavimas į kraštą, vėl Raitas. Rokas Gedraitis ten grūmėsi su amerikiečiu. Žingsnelis atgal, 2 taškai. Puikus momentas polime. Rokas Gedraitis nesugebėjo apsiginti. Specialistai kalba, kad gynyba yra taisytinas momentas, kalbant apie Roko Gedraičio žaidimą. O Trevisas Petersonas visiškai paprastai iš pokrepšio. Kol kas pokrepšių ganėtinai lengvai taškus renkasi vilniečiai. Galbūt tą buvo galima nuspėti. Užkabintas kamuolys Laurinui Biručiui. Dar sik matome pakartojimą. Arminas Urbutis daug štaugiai čia sužaidė derinį.
spraga. Sostinės komandos gynyboje po krepšiu, ne pirmas tik šiandieną. Girdžiūnas. Perdavimas Lukui Mauro Kefalidžiui. Čia tokios patvertės taškais atsako sostinės krepšininkai. Antanas Sireika nenusiminęs po tokių momentų. Per daug lengvai. Taškus gali rinktis sostinės krepšininkai. Sabeckis perdavimas šiek tiek atgal. Niko Zaislavtas prižiūrimas tikrai akilai. Aivinas Urbutis veržiasi arčiau krepšio ir provokuoja jau ketvirtąją Vilniaus Lietuvos ryto pražangą pirmajame šių rungtynių kėlinyje. Krisas Kreimeris pakankamai tvarkingai besigynęs keliaujant suolo. Australas Benas Medžionas pasirodė pirmas į šiandieną. O dabar taškus šansas pelnyti ir Arminui Urbučiui. Pirmoji bauda tiksla pasiekė. Matome netrukus du krepšininkai kils nuo suolo. Vytautas Šarakauskas ir Evaldas Šaulys. Tiek vienas, tiek kitas gali sužibėti. Vytautas Šarakausko galimybės, aišku, mes puikiai žinome. Veteranas, įdomesnis žaidėjas sąlyginai Evaldas Šaulys. Mažiau matytas, pakankamai banguotai Šaulys žaidžia šiame sezone. Nors praktikos Lietuvos krepšinio lygoje klaipėdėtis jau yra turėjęs. Traitis, perdavimas arčiau krepšio. Laurynas Birutis ten kovoja su Luku Mauro Kefalidžiu. Fizinė jėga, verpste du taškai. Eilinis momentas šiandieną, kai be problemų kamuolys įkrenta į krepšį. Tos sekundės po krepšių trūksta Šiauliams, nors tai yra komanda, kuri geriausiai kovoja dėl kamuolių. O čia Vytautas Šarakauskas. Trys taškai. Šį žaidimo elementą įvaldęs Šarakauskas. Ir yra tikrai gera turėti tokį žmogų, taugi, kuris gali pataikyti ne tik iš pokrepšio, bet ir iš to pačio tritaškio. Mindaugas Girdžiūnas keliauja ant suolo, bet prieš tai Antanas Sireika prašo minutės per traukėlės. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti išsvajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradiali.com. Pasirinkdami Gradiali, jūs pasirenkate savo poilsio puoselėjimą. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Dojus Agro, kryptis į ateitį. Grįžtame į Šiaulių areną. Baigėsi pirmoji šių rungtynių minutės per traukėlę, kurios prireikė Antanui Sireikai. Po krepšių tikrai sunku vilniečiams. Visus devynis dvitaškius įmetė sostinės krepšininkai. Tritaškiai buvo mesti du. Abu skriejo pro šalį. Bei du baudos metimai, kurios įmetė Mindaugas Girdžiūnas. Ir visas žaidimas pliko akimi matosi, kad vyksta arčiau krepšio. Kalbant apie Šiaulius, iš 9 dvitaškių tiksla pasiekė 4, vienas iš 2 tritaškiai. Birutis jau surinko 7 taškus. Šaulys palei galinę liniją, išslys to kamuolys šiam žaidėjui. Čia šansas vilniečiams jau kontratakuoti. Rokas Giedraitis išprovokuoja Niką Zaislavtą. Tačiau pražanga fiksuojama iki 2 žingsnio. Taigi baudos metimų išvengs šiauliečiai, tad visai neblogas variantas čia gavosi aikštės šeimininkams. Jimmy Baronas pasirodė aikštelėje. Jis pakeitė Mindaugą Girdžiūną. Dar viena verpstė. Ir jau antras įk šiandieną matome identišką situaciją. Lukas Mauro Kefalidis visiškai lengvai, 8 taškai jo sąskaitoje, 6 pelnė Trevisas Petersonas, 4 Martynas Echodas, tad matome tas... Kol kas žaidimas vyksta tik po krepšių. Gynėjai reikalingi tam, kad atiduotų kamuolį tam aukštam žmogui. Šių
Šiaulių komandoje Sabeckis jau pelnė 4 bei atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Navro Kefalidis. Žymi Bergonas. Keičiasi gynyboje aikštės šeimininkai. Ir liko laisvas krašte Benas Medžianas. 3 taškai. Arminas Urbutis nesuspėjo iškelti rankos prieš Australo snaiperį. Trečiasis sostinės komandos mestas tritaškis. Vytautas Šarakauskas vieną šiandieną pataikė. Kova dėl kamolio. Čia ginčas fiksuojamas. Kamolys turėtų tekti Vilniaus Lietuvos rytui. Vilius Mačiulaitis būtent įrodo, kad su kamoliu bus vilniečiai. Minutė 34 lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Na, rezultatas skaičiai švieslentėje turbūt neturėtų stebinti. Vilniaus Lietuvos rytas yra rezultatyviausia komanda BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Vidutiniškai po 87 taškus meta vilniečiai sezone. Čia pražanga prieš Mavro Kefalidį. Vytautui Šarakauskui pirmoji asmeninė. Beveik 9 taškais daugiau per rungtynes meta vilniečiai. O čia matysime 3 baudos metimus. Donatas Sabeckis labai nepatenkintas. Na, už tas papildomas emocijas, na, vėliau galima ir techninę pražangą užsidirbti, tad na, emocijas reikėtų valdyti. Antroji asmeninė pražanga Donatui Sabeckiui. Kristupas Žemaitis pasirodo aikštėje. Keitimas į poziciją. Antanas Sireika dabar jau nori pasikalbėti su Sabeckiu. Nuraminti jauną krepšininką. O Benas Medžianas tuo tarpu pataiko pirmąjį baudos metimą. Jau 4 taškus šiandieną yra metęs Australas. Vidutiniškai po daugiau nei 8 per rungtynes renka buvęs Panevėžio Lietkabelio krepšininkas. Galima sakyti, vargina traumos Medžiuna. Laikas nuo laiko iškrenta išrikiuotas šis žaidėjas. Paspaudė vilniečiai aikštės šeimininkus. Perimti kamuolio nepavyko Vilniaus Lietuvos rytui, taigi Šiauliai turi kamuolį savo rankose. Evaldas Šaulys iš tolimo nuotolio, kova dėl kamuolio, Kristupas Žemaitis, jam atšoka kamuolys į rankas. Gali dėkoti komandos draugams už tai, kad tas kamuolys buvo pamuštas. Žemaitis palei galinę liniją tiesiai Benui Medžianui į rankas. Pažįsta vidurio linijos taisyklė. Taigi buvo pakankamai arti ištaisytos klaidos Šiauliai. Visgi pritrūko šiek tiek sėkmės. Dviženklį pranašumą jau pirmojo kėlinio metu įgyja Vilniaus Lietuvos rytas. Prasidėjo paskutinioji pirmojo ketvirčio minutė. Perdavimas Mavro Kefalidžiui. Čia jau šiek tiek toliau nuo krepšio. Žaidimas nugara jį. Šarakauskas ginasi kibiai, bet na ir tikrai nebloga gynyba nepadeda apsiginti prieš Graiką. Jau 10 taškų Mavro Kefalidis yra surinkęs. Tai yra kol kas rezultatyviausias rungtynių žaidėjas. Tačiau po krepšių, kalbant apie kovą dėl kamolių, dega nulis. Prie šio žaidėjo pavardės, Akimas Raitas, 4 sekundės. Žutbūt reikia atlikti metimą. Kristupas Žemaitis, paskutinė atakai skirto laiko sekundę. Kova dėl kamolio, Trevisas Petersonas ir na, čia jau palaiko atliktas šis metimas. Taigi 30-18 po pirmųjų 10 minučių priekyje Vilniaus Lietuvos rytas. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence.
vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Netrukus prasidės antrasis kelinys rungtynėse tarp Šiaulių ir Vilniaus Lietuvos ryto. Žvelgiant į statistiką, ten tokie kosminiai skaičiai. Sostinės krepšininkai pataikė visus 11 dvitaškių. Na, tai atrodo pakankamai logiška, prisimenant, kaip buvo pelnyti dvitaškai, kaip atlikti tie metimai. Viskas vyko po krepšių. Bet kuriuo atveju, 100% pataikymas pirmajame kelinėje. Na, skaičiai, na, kurių tikrai kasdien nepamatysi. Iš trijų tolimų metimų rytas pataikė vieną. Iš penkių vieną įmetė Šiauliai. Kol kas komandos idealiai meta baudos metimus. Šiauliečiai sumetė visą 7 baudas. Sostinės krepšininkai dviejomis mažiau. Dažniau klysta aikštės šeimininkai. 5 klaidos prieš 3 ir tos klaidos pakankamai brangiai kainuoja Šiaulių Šiauliams. Po klaidų ne 9 taškus surinko Vilniečiai. Tuo tarpu Šiauliečiai nepasinaudojo tokiomis dovanėlėmis. Nikas Aistovtas gauna bloką. Martynas Echodas ilgas perdavimas iki daikštės pusę. Na, taip pat akis ir krenta, kad atsirginiai žaidėjai neša gerokai daugiau naudos. Kalbant apie Lietuvos rytą, 16 taškus surinko atsirginiai. Ir tik 3 taškus pelnė nuo solo pakilęs Šiaulių krepšininkas Vytautas Šarakauskas. Čia iš krašto Rokas Giedraitis. Lukas Mabrokė palydys atkovoja pirmąjį kamuolį šiandieną. Mabrokė palydys iš tolimo nuotolio labai netikslus metimas, bet kamuolys lieka žaidime. Rokas Giedraitis baudžia dabar varžovus už tai, kad negrįžo į gynybą. Nesusieškojo žmonių, kurie yra ginami. Stabdymas žaidime. Teisėjams reikia šitiek pasitarti. Mauro Kefalydis jau yra pelnęs 10 taškų. Benas Medžinas ir Trevisas Petersonas po 6. Petersonas taip pat atkovojo ir 4 kamuolius. Na, tai yra tikrai solidus rezultatas. Kalbant apie Šiaulius, Laurynas Birutis 7 taškai, bet 0 atkovotų kamuolių. Tai yra problema. Apsritai, tik 4 kamuolius nusiemė Šiaulių Šiauliai. Sezone tai yra geriausiai dėl kamuolių kovojantį komandą. Na ir tokie skaičiai atrodo pakankamai įdomiai. Kalbant apie aikštės šeimininkus. Rytas yra tik vidutiniokas kovoja dėl kamuolių sezone. 6 vieta ir 35 bei kablelis 2 atkovoto kamuolio per susitikimą. O šiai ir pirmoji netiksli. Bauda šiandieną. Iki tol visą 7 buvo įmetę Šiauliečiai. 2 iš 2 prameta Kimas Raitas, tačiau jo procentas tikrai nėra solidus. 50% pataikė baudos metimus meta Kimas Raitas. Tiesa, šiuo metu tas procentas jau yra pagerėjęs. Pakilo iki 60%, bet na, tokiu tempu gali ir vėl greitai nukristi iki 50%. O dėl kamuolio Laurynas Birutis laimi dvikovą prieš Martyną Echodą. Vienas su kitu dabar kovoja 2 draugai. Laurynas Birutis stoja mesti baudos metimu. Kol kas trūksta šio žaidėjo indėlio. Su Kauno Žalgiriu taip pat nebuvo labai solidus Laurynas Birutis. Vos 8 taškai, bet na, po krepšių gerai kovojo Birutis. Su Vilnio, su Kauno Žalgiriu. 11 kamuolių nusiemė jis.
O čia pratesta netikslių baudos metimų serija. Veronas. Perdėjimas Lukui Mavro Kefalydžiui. 7 sekundės atakai. Ten dvigubina. Graikas Šiauliečiai. 2 sekundės. Martynas Echodas netiksliai. Naujas 14 sekundžių sostinės atakai. Tai buvo pirmasis netikslus dvitaškis, kalbant apie Vilniaus Lietuvos rytą. Iki tol visi 11 tiksla buvo pasiekę. Echodas dar sik netiksliai. Vienas iš retesnių atvejų, kai Šiauliai sugeba apsiginti nuo Vilniečių dvitaškių. Birutis. Dar siklaužia žaidimą arčiau krepčio ir vėl daro tai gerai. Jeigu prieš tai sugebėjo išprovokuoti pražangą, dabar du taškus pelno Laurynas Birutis. Tankamai neblogai. Kovoje su savo tiesioginio oponentu. Čia Gimas Raitas blokuoja Roką Giedraitį. Įprastai Robertui Giedraičiui turėtų nepatikti tokie momentai, bet kadangi šiandieną Robertas nėra žiūrovas, o yra vienas iš rungtynių dalyvių ir yra kitoje barikadų pusėje. Roko Giedraičio tėvas, aišku, džiaugiasi iš tokio Kimo Vraito poelgį ir bloka jo sūnui. Kristupas Žemaitis. Palei galinė linija lenda jis. Atmetamas kamuolys ir jau ne pirmas įklysta Šiauliai tokioje situacijoje. Be pražangos išmuštas kamuolys. Akimas Vraitas gerai darbuojasi gynyboje. Čia visas kortas savo rankose turėjo Vilniečiai. Benas Medžianas buvo visiškai laisvas. Galima sakyti, savanaudiškai pasielgė Giedraitis. Ir jis keliauja ant suolo. Kartu su juo pailsėti vyksta Lukas Mavro Kefalydis. Trevisas Petersonas ir Arnas Butkevičius pasirodė Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. Tuo tarpu Giedrius Stankevičius pirmas šiandien aikštelėje. Kalbant apie Šiaulius, taip pat su juo ir Arminas Urbutis pasirodė ant parketo. Benas Medžianas iš vidutinio nuotolio. Lengva žingsnelis, taškų nėra. Minus 13. Turėkštė šeimininkai, Kristupas Žemaitis norėtų sumažinti atsilikimą. Tačiau norėti nedraudžiama. Šiauliai yra ta komanda, kuri žaidžia pakankamai paprastą krepšinį. Be kažkokių stebuklingų derinių. Martynas Echodas žaidžia gudriai. Metamas kamuolys į oponentą. Giedrius Stankevičius. Jį buvo mestas kamuolys, nuo jo ir paliko aikštę. Kristupas Žemaitis per daug nesublizgėjo per praleistą laiką aikštėje. 4 minutės ant parketo praleido Žemaitis. Taškų nepelnė, rezultatyvių perdavimų taip pat netliko Kristupas Žemaitis. Truputį pailsėjęs Donatas Sabeckis grįžta į aikštę. Nuo gero Sabeckio žaidimo yra priklausomi Šiauliai. Tai yra žmogus, kuris atlieka daugiausiai rezultatyvių perdavimų, bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje. Antras geriausias yra nekas kitas, o Krisas Kreimeris. Taigi matome tokią įdomią dvikovą, taip pat galime išskirti ir kovo po krepšių. Čia lyderiauja Laurynas Birutis ir Martynas Echodas. Trevisas Petersonas, 2 taškai. Sunkiai sustaudomas šiandieną Petersonas. 8 taškus ir 4 kamuolius jau nusiėmė legionierius. Na, žaidimas ir toliau grindžiamas arčiau krepšio. Giedrius Stankevičius. Kamuolys atšoks, ką tiesi į rankas jam. Nikas Zaislavtas. Ir trečiasis bandymas polime priklauso Šiauliams. Stankevičius. Net 3 tritaškai vienos atakos metu. Visi 3 tritaškai buvo nesėkmingi, bet ir tai dar ne pabaiga. Naujų 14 sekundžių. Turi aikštės šeimininkai. Tos vienas tikslus tritaškis iš 12. Tai yra dvigubai daugiau mesta tolių metimų, nei kad tai daro Vilniaus komanda. Jeigu tie tritaškai kristų, suprantama, galėtume sakyti, kad puikiai žaidžia Šiauliai, bet kol kas šis momentas nėra pats geriausias. Situacija bando taisyti Arminas Urbutis. Prisijungia prie
Vytauto Šarakausko. Šie daug štaugiai jau ir metę po vieną tritaškį. Perimtas kamuolys, šansas sportuoti aikštės šeimininkams. Greitą ataką pasileidžia šiauliečiai. Arminas Urbutis, stapteli. Stankevičius, Zaislavtas. Arčiau krepčio žaidžia jis, įsilaiko labai ilgai ore, nuo lentos, du taškai, čia gerą bangą jaučia Šiauliai. Rimas Kurtinaitis jaučia, kad šiauliečiai grįžta į rungtynes ir prašo minutės per traukėlės. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Grįžtame į Šiaulių areną, matome keletą momentų iš šių rungtynių. Vienas iš jų Lauryno Biručio dvitaškis. Tiesi dvitaškai, kas aikštės šeimininkams tikrai krenta ne per geriausiai. Tas procentas 54, bet žinant, kad išmesta viso labo 11 dvitaškių. Tas 54% pataikymas nėra super solidus. Įdomiau tai, kad šiauliečiai yra išmetę dviem tritaškiais daugiau nei dvitaškių. Tai na, yra tikrai įdomus momentas. Mes žinome, kad Šiauliai na, nėra ta komanda, kuri pasižymi super aukštų tritaškių pataikymų. Tie skaičiai nėra prasti. Bet Vilniaus Lietuvos rytas yra antra geriausia tritaškius metantį komandą visoje lygoje. Pirmauja Kėdainių Nevėžys, Trevisas Petersonas, 8 sekundės, perdavimas Kreimeriui. Rokas Gedraitis, laisvas iš trijų taškų zonos, netiksliai, kovo dėl kamuolio laimi. Martynas Ehodas iš po krepšio 2 taškai. Vėl auganti sostinės komandos persvara. Plius 14 turi Rimo Kurtinaičio treniruojama komanda. Antanas Reika nepatenkintas jo pretenzijos rungtynių arbitrams. Šiaip esame įpratę matyti Antanas Reika tikrai itin ramų. Per daug nekovojantis su teisėjais, bet na, kol kas, ką mato aikštėje, turbūt nepatinka. Komandos vyriausiam treneriui čia draskoma gynyba iš pokrepšio Rokas Gedraitis. Dėkoja už gerą perdavimą. Vienu rezultatyviu perdavimu daugiau atliko vilniečiai. 7-6. O čia dar viena klaida. Net 7-6 suklydo šiandien jau Šiaulių Šiauliai. Tai yra lyderė pagal klaidas visoje lygoje. Aišku, ne iš gerosios pusės. Vidutiniškai po 14 ir 40 klaidos daro Šiauliai. Tuo tarpu Vilniaus Lietuvos rytas rodo tą vieną drausmingiausių žaidimų ir klysta vidutiniškai po 12 ir 70 sykio. Ištiksėjo 24 sekundės metimą, nors ir sunku atlikti pavyko. Aišku, pataikyti jau ne. Donatas Sabeckis iš toli ir toliau tritaškių metą daugiau nei dvitaškių šiauliečiai. Tačiau tas procentas pamažu įmaukti. Jeigu buvo iš 11-1 ar iš 12-1, dabar jau iš 15-3 yra įmetę Šiauliai. Trevisas Petersonas bando atsakyti to pačiu ir daro sėkmingai. Tai legionierius. Jau 11 taškų. Petersonas yra surinkęs. Antanas Reika prašo antrosios savo minutės per traukėlės. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat.
Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Beišyklasi – tyras, išgrynintas sidabru. Dojus Agro – kryptis į ateitį. Dvi minutės ir 38 sekundės lieka iki antrojo kėlinio pabaigos rungtynėse tarp Šiaulių ir Vilniaus Lietuvos ryto. Kol kas galima sakyti, kad polime viskas klostosi itin gerai vilniečiams. Pataikyti net 75% dvitaškių metimų, 20 tikslą pasiekė net 15, baudos 100% ir tritaškiai krenta neblogai, iš 8 pataikė 3 vilniečiai. Tiem patiem tritaškiams prireikė net 15 bandymų aikštės šeimininkams. Tai gerokai dažniau meta tolimus metimus nei sostinės komanda aikštės šeimininkai. Donatas Sabeckis antro iš eilės tolimo metimo nėra. Nikas Zaislotas. Na, tikras tritaškių konkursas vyksta aikštėje. Ir tą konkursą bando organizuoti būtent Šiauliai. 17 tritaškių ir 11 dvitaškių išmetė šiauliečiai. Tikrai labai įdomus skaičiai. Tiesa, kol kas toks žaidimas nelabai parankus Šiauliams. Rokas Gedraitis iš toli 3 taškai. Jau 8 taškus surinko Rokas. Jis taip pat atkovojo 2 ir atliko 2 rezultatyvius perdavimus. Arminas Urbutis iš vidutinio nuotolio. Čia nuo Luko Maro Kefalidžio kamuolys aikštę paliko. Bando nesutikti su Viliumi Mačiulaičiu graikas. Na, bet tai buvo tikrai akivaizdu, kad galbūt tai tiesiog graikiškas mentalitetas. O Šiauliams laikas daryti išvadas. Komanda atsilieka jau 19 taškų skirtumų. Ir Šiaulių arenoje susirinkę žiūrovai, na, tokio šeštadienio pavakario tikrai nenorėtų, kad komanda pralaimėtų rungtynes jau pirmoje pusėje. Laurynas Birutis iš vidutinio nuotolio. Vienas iš tų metimų, kuris yra savo įprastas. Jos gali įmesti Laurynas Birutis. Dabar bent jau kamuolį nusiima jis, 9.5 kvoti kamuoliai Biručio sąskaitoje. Arminas Urbutis iš pokrepšio antruoju savo bandymu taiso metimą. Prašė pražangos teisėjas, jos nefiksavo. Reikia turbūt labiau dėmesį skirti į žaidimą, o ne į tuos, ne į tas kalbas su arbitrais. Tokie momentai iš pusiausvyros ir pačių žaidėjus gali išvesti. Krisas Kreimeris iš toli. 10-4. Tritaškius pataikė vilniečiai. Krisas Kreimeris kol kas pelnė 2 taškus pačioje rungtynių pradžioje. Oi, puikiai, čia suvaikšto kamuolys, taškai turi būti skaityti. Rokas Gedraitis jau numušė kamuolį, kuris besileido į krepšį. Rimas Kurtinaitis prašo minutės per traukėlės. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Pakankamai greitai bėga minutės šiose rungtynėse. Toks įdomus krepšinis. Komando žaidžia tikrai skirtingai. Jeigu Vilniaus Lietuvos rytas žaidimą grindžia
ypač pirmame kelnėje grindė metimais iš pokrepšio, artimesnio nuotolio. Tai šiauliečiai per daug negalvodami renkasi atakuoti iš trijų taškų zonos. Ir yra išmetę net vieno tritaškiu daugiau nei dvitaškiu aikštės šeimininkai. Jie suklydo 7 kart. Na ir tai yra tai skaičius, kuris tikrai nėra pagirtinas. Ir ko aišku trūksta aikštės šeimininkams, tai žmonių, kurie pakilė nuo suolo pagyvintų žaidimą. Vytauto Šarakausko tritaškis yra vieninteliai taškai, kuriuos pelnė Šiaulių komandos atsarginiai žaidėjai. Tuo tarpu sosnės komandai. Kieno suolo pakilę vyrukai pelnė net 26 taškus ir galime suprasti, koks tas ilgas suolas, kalbant apie Vilniaus Lietuvos rytą. Sabeckis iki galo, 2 taškai. Bet tokį Donatą Sabeckį mes esame įpratę matyti. Drąsų, kuris nebijo veržtis iki galo. 9 taškus jau yra surinkęs Sabeckis. Perimtos kamuolys, čia nesportinė pražanga. Mindaugas Girdžiūnas reiškia nepasitenkinimą. Tačiau viskas logiška. Ketvirtoji komandinė pražanga Vilniaus Lietuvos rytui. Dar sik matome pakartojimą. Evaldas Šaulys perėmė kamuolį aikštės viduryje. Ir jam už rankos ten pabandė čiupti Mindaugas Girdžiūnas. Pirmąjį baudos metimą pataiko Evaldas Šaulys, pirmieji taškai šiandieną. Vidutiniškai beveik po 6. Meta Evaldas Šaulys. Antanas Irika atlieka keitimą. Nikas Zaislavtas aikštelėje vietoj Armino Urbučio. Krisas Kreimeris taip pat aikštelėje. Aišku, Zaislavto užduotis besibaigiant kėlinių pelnyti taškus, bet čia kitas momentas. Laurynas Birutis užmetamas kamuolys, jam perdavimas į niekur baigėsi. Laikas skirtas antrajam šių rungtynių kėliniui. 47-38, žvelgiant iš Lietuvos ryto perspektyvų, atrodo rezultatas. Vilniečiai turėjo plus 19, tačiau šios komandos persvara ištirpo iki 9 taškų, tai reiškia, kad antroji rungtynių pusė turėtų būti tikrai įdomi. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienu labiausiai nuskambėjusių šio sezono BetSafe LKL čempionato įvykių tapo Arno Butkevičiaus ir Mindaugo Girdžiūno persikelimas į Vilniaus Lietuvos rytą. Įspūdinga sportinė forma demonstruojančio krašto polėjo gyvenime šį sezoną padvelkė permainų vėjai. Niekada negali nuspėti turbūt, kas bus ateityje ir ypač, kai tiek daug permainų, tai tikrai nesitikėjau, nes visų pirma, tai turėjau kaip ir garantuotą kontraktą su Klaipėdos komanda, tai... galvojau, kad būsiu iki sezono galo, žinot, kaip ir kiekvienas sezonas prasideda ir na, nesitikė, kad kažkokios įvyks permainas. Labai malonus kvietimas iš Dainiaus Adomaičio į rinktinę pirmą kartą, irgi kas buvo netikėta. Tai tikrai toks, kaip sakyti, įsimintinas sezonas. Tik
nesitikėjus gal sakysiu to ažiotažo, nes kaip sakyt, įsivaizdavau, kad tai bus pabrėžiama, kad klaipėdietis ir palieka komandą, žinot, ir ilgametis to labiau žaidėjas, tai tas ažiotažas, kaip sakyt, tikrai nebuvo netikėtas, o tų atgarsių tai tikrai irgi visokių susilaukiu ir buvo tų problemų Klaipėdos komandoje tikrai ir tokia stagnacija tose problemose, tai žinot, kažkiek tas išmuždavo iš vėžių ir be abejo Lietuvos rytas ilgą laikį kontraktą pasiūlė, kas irgi kaip profesionaliam krepšininkui nesimėto nei į kairę, nei į dešinį. Na, tai ta, dėl savo ateities tą sprendimą visą laiką nori turėti kažkokį užtikrintą ir tvirtą pagrindą. Jis buvo beprotiškai sunkus, žinot, o sakau, tas reakcijos, tai tie žmonės, kurie sukasi krepšinio pasaulyje, tai bent jau kiek su visais teko šnekėti, jie supranta ir turbūt būtų padarę lygiai tą patį. Bet iš kitos pusės suprantu ir žmonės, kurie žiūri į tai, kaip į sakykim, kažkokį tenai išdavystę, kaip vadina, ar kažką. Na, nieko nepadarys. Žinot, kiekvienas turi savo situaciją, savo nuomonę ir tikrai jie laisvi tą reikšti, o švilpimai ar plojimai, tai čia kiekvieno žmonaus asmeninė nuomonė, žinot, ir aš to negaliu įtakoti. Daug laiko praleista Klaipėdos komandoj, daug išgyventa įvairios patirties ir vis tiek tas prisirišimas išlieka, kad ir kaip bebūtų, žinot, 5 metai, tai taip lengvai, kaip sakyti, neišsitrina ir visų pirma, taip nenori, kad niekas neišsitrintų, nes ta patirtis, kurią tu patyrėjai žaisdamas savo miesto komandą, tai išlieka giliai širdy. Naujieji metai trečiajam pagal naudingumą BCFL KL krepšininkui prasidėjo neįtin gerai. Sausio pabaigoje netradiciniu 51 numeriu rungtyniaujančiam žaidėjui lūžo delnikaulis ir be krepšinio teko praleisti 1,5 mėnesio. Gyjimo laikotarpis praėjęs, dabar tokia atliekama reabilitacija, viskas pagal planą vyksta. Aišku, tokia, kaip sakyti, rankos trauma pirma, tai vėl kažkokia kitokia patirtis. Bet viskas lyg ir vyksta, kaip sakyti, savų laikų ir viskas vyksta gerai. Mano dievukas vis laik būdavo Vincas Karteris, žaidžiantis 15 numeriu, bet jau pirmais metais į sakalus atėjęs aš to numerio negalėjau gauti, nes kaip ir jauniausias jis neturi didelio pasirinkimo, tada neatsimenu, kažkas jau buvo jį užėmęs. Tai teko tada žaisti berods 10, į kitą komandą persikėliau vėl 15 užimtas. Galiausiai niekur aš jo negaudavau ir kažkaip priėjau tą sprendimą, kad tiesiog apkeisiu skaičius vietomis, tai tapau 51 pradėjau žaisti ir su laiku tas numeris toks kaip savas patapo, žinot, ir nereikia dėl jo su nieko peštis. Tai. Arnas pasižymi labai tvirtų charakterių ir užgrūdinto kovotojo savybėmis, kurios leidžia net beviltiškas situacijas paversti naudingomis komandai. Tiečio daugiau nuopelnas, jisai vis laik skatindavo kovoti iki galo, žinot, ir nesvarbu, kaip seksis, ten, nu, gali vieną dieną ten nekristi metimai, sakykim, dar kažkas nesisekti, bet vis tiek tu turi atiduoti visą save ir kai tu atiduodi visą save, tai, kaip sakyti, ir pats po varžybų jautiesi, kad padarėjai viską, galbūt nesėkminga diena buvo tiek, bet ir, manau, mato, sakykim, žmonės, tai treneriai, tas tokį kaip ir prideda ir jiem galbūt kažkokio pasitikėjimo, kad jis žino, kad išeis žaidėjas ir atiduos visą save, žinot, nesitaupydamas. Abi šių metų dvikova su principiniu varžovu Kauno Žalgiriu dėl traumos Butkevičius buvo priverstas stebėti iš šalies, tačiau pajusti tarp amžinų varžovų tvyrančios ypatingos atmosferos tai nesutrukdė. Iš viso to ažiotažo, kas vyksta prieš rungtynės ir panašiai, tai be abejo, kad gali jausti ir čia, kai žaidėm Vilniuje, beprotiška atmosfera buvo, tai iš dalies labai smagu ir tokiose varžybose visą laiką norisi žaisti, žinot, nes tas tokia emocinė bomba, tai beprotiška. Jeigu mėgsti krepšinį, tikrai turėtum sekti LKL Facebook'e. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Do
Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mili bičiuliai. Nauja darbo savaitė mes pradedame nuo BetSafe LKL pirminybių rungtynių. Išmerių rungtyniauja Perišas Petis, pataikantis dabar iš pokrepšio. Ir 77-asis Toma Dimša prižiūrintis Gediminas Žalalis, dabar pralaimintis mikro dvikovės rungtynės žaisdamas po 22 minutės renka po 6 taškus atkovoja. Po 6,5. Kas? Kuriam klijuojama lyderio etiketė, bent jau iki traumos. Jis kažką panašaus demonstravo į tai Eigirdas Žukauskas iš fantastikos rybės besibaigti. Čiukinas kova dėl kamulio pralaimi, penktą kamulį praranda Vytautas Tilijanų. Tai verčia trim taškais. Patogų kamulį mestelėjo Dimšai. Gediminas pats eina, Perišas Petį iki galo. Užtikrintai žaidžia šis žaidėjas, turintis. Čia Liandželo iš pokrepšio, meistriškai. Vytautas turi 4 pražangas, Perišas Petį tą žino. Liandželo bolas, manau, taip pat. Pataiko Perišas Petis, dedantis galutinį tašką. Tik dabar jį pasiekia kamuolys. Žalalio palik laisvą negalima, čia vėl rizikavo, atėjo. Vikinsas su Dimša, noras atsiskaityt su lietuviu, Petį taikliai. Neateina, jūs tai kamuolys neturi daug fizinės jėgos. Taikia tik Eigirdas Žukauskas. Vikinsas. O antrasis Alana Viginso, tolimas metimas. Įgubina prieš jį prieniškiai. Antrą kamulį iš eilės dovanoja svečiams. Sinica iš viršaus, penktasis Justo taškas. Galima bus patausot rungtynių pabaigai dar. Šį krepšniką švariai Sinica dirba gynyboje prieš Petrilevičių. Tomas Dimša iki galo, iš viršaus. Visi pirma kalbu apie gynybą. Žukauskas dar kartą laisvas pataiko, pagaliau. Neria po krepšių, Petrilevičius iš viršaus. Metimas netaiklus, 10 sekundžių, minutas. Be pražangų turi dėt dabar dzūkai, Linkevičius. Pataiko Linkevičius, 3.80. 79, bet jau tik 2.8. Stilianų gaudomas už marškinėlių, Martynas Linkevičius, nesportinė pražanga. Vytautas lieka turnyro lentelės dugne. Trečias tarpusavio mačas šiame sezone baigėsi dzūkų pergalę. Perišas Petį dar pataiko iš aikštės vidurio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat.
Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Sveiki sugrįžę, bet Safe Lietuvos krepšinio lyga tęsia savo transliaciją iš Saulės miesto. Šiaulių Šiauliai namie priima rimtą iššūkį. Keturi šutėlį, Vilniaus Lietuvos rytą, 38-47, toks rezultatas švieslentėje. Komandinė statistika, jūs matote savo ekranuose, pagal dvitaškius vilniečiai yra visa galva pranešesni. Pirmajame kėlinėje buvo pataikę visus 11 dvitaškių metimų. Žvelgiant į Šiaulių komandą, na, labai įdomus skaičiai. Dvitaškių dabar jau metė daugiau, ne tritaškių, bet ilgai rungtynių dalį būtent tritaškiais bandė gyventi šiauliečiai. Treivisas Petersonas mums rodomas ekranuose, 11 taškų ir 4. Atkovoti kamuoliai apskritai reikėtų turbūt išskirti visus Vilniaus Lietuvos ryto aukštaūgius. Lukas Mavrokepalydis pelnė 10, Petersonas 11. Taip pat neblogai šiuose rungtynėse atrodo ir tas pats, aišku, jaunasis Martynas Echodas. Echodui pavyko pelnyti 6 taškus bei atkovoti 4 kamuolius. Šiaulių stovykloje jokių stebuklų. Laurynas Birutis yra rezultatyviausias, jo sąskaitoje 11 taškų. Jis taip pat atkovojo 6 kamuolius. Pagal kamuolius šiauliečiai sugebėjo perimti persvarą, kalbant apie šią statistinę grafą, nors ilgą laiką rungtynėse būtent kovo po krepšių kontroliavo vilniečiai. Ir tai buvo pakankamai keista, kadangi Šiauliai yra komanda, ekipa, kuri geriausiai lygoje kovoja dėl atšokusių kamolių. Tačiau šiandieną labai sudėtinga tiems aukštiesiems Šiaulių vyrukams kovoti su varžovu aukštaugiais. Krepšinis tiesiog žaidžiamas arti krepšio, vienu metu ir 19 taškų pranašumą turėjo Vilniaus Lietuvos rytas. Antrojo kėlinio pabaigoje šiauliečiai sugebėjo šiek tiek atsitiesti. Ir dabar matome, tas aikštės šeimininko atsilikimas jau nėra toks įspūdingas. Viso labo 9 taškai ir tokį skaičių tikrai galima atžaisti. Tokį pranašumą galima ištribdyti ir žiūrėsime, kaip seksis tai daryti. Komandoms antrąjį rungtynių pusę Šiauliai pradėjo tokiu penketu. Donatas Sabeckis, Evaldo Šaulys, Laurynas Birutis, Arminas Urbutis bei Nikas Zaislavtas. Sostinės komandos penketukas Krisas Kreimeris, Martynas Echodas, Arnas Butkevičius, Trevisas Petersonas ir Mindaugas Girdžiūnas. Išprovokuota pražanga. Martynas Echodas užsidirba antrąją asmeninę pražangą. Būtent jam yra užfiksuota ši pražanga. Pirmoji komandinė, Laurynas Birutis turi šansą pasigerinti tiek savo, tiek komandos statistiką. Aišku, norint tai padaryti, baudos metimus rekomenduotina pataikyti. Pavyksta sumažinti atsilikimą vienu tašku Šiauliams. Vieną iš dviejų metimų pataikė Laurynas Birutis. Iki trečiojo kėlinio iš 13-9 baudos buvo įmetę aikštės šeimininkai. Ir iš 5-5 sostinės komanda. Arnas Butkevičius įsibėgi, kova dėl kamuolio. Čia nepavyksta Echodui pataisyti atšokusio kamuolio. Taip, kad jis įkristų į krepšį. Šiaulių komandos ir galiai, nors jų labai nedaug, bet jie bando užkurti gerą atmosferą Šiaulių arenoje. Pelnomi dar 2 taškai. Ir viso labo 6 skiria komandas. 3-0.
tokiu rezultatu trečiai kėlinį pradeda aikštės šeimininkai. Mindaugas Girdžiūnas. Daug klaidančių dėsių, šiaip netaip išlieka su kamuoliu vilniečiai. Vytis Kreimeris iš tolimo nuotolio paskutinę sekundę. Bravo! Penktasis Kriso taškas. Pačioje rungtynių pradžioje buvo pelnęs tuos du, dabar prasideda trečiasis kėlinys ir Krisas Kreimeris vėl pelno taškus. Žaidėjas, kuris ginasi tikrai neblogai, tačiau ne visada yra iki galo agresyvus ir polime. Galime nebijoti, kad jis galėtų rinkti dviženklį skaičių taškų bet kuriuose rungtynėse. Tačiau būna tokių, kai krepšį per dažnai nežiūri, Krisas Kreimeris ir tą bendrą vidurkį mušo. Po 7 ir 70 taško meta Kreimeris. Ehodas. Perdavimas prie 3 taškų zonos. Krepsas Petersonas. O čia valdo Šaulys. Pirmasis prie kamulio, tenka stabdyti žaidimą. Kadangi atsirišo sportinis batelis Arminui Urbučiui. Tenka užsirišti vieną iš hiperdankų šiam aukštą ūgiui. 11 taškų Arminas Urbutis yra pelnės. Taip pat atkovojo 4 kamuolius ir šie du aukštą ūgiai kartu su Laurynu Biručiu tikrai atrodo neblogai. Saistotas. Tokių momentų šiandieną daug nėra. Vos penktasis Zaislavto taškas. 4-3 taškus iš 18. Pataikė aikštės šeimininkai. Labai kuklus procentas. Ehodas. Žingsnių nėra. Trevisas Petersonas ten kėlė ranką į viršų. Laurynas Birutis. Pavyksta atsikovoti kamuolį. Sabeckis. Prie savęs du žmonės buvo pritraukęs toje ataką. Tuo momentu Donatas Sabeckis. Matysime valdos metimus. Geras perdimas Laurynui Biručiui ir vėliau jau sekė pražanga. Antroji esmininė pražanga Trevisui Petersonui. Pirmąjį baudos metimą pataikė Birutis. Lygiai tą patį daro ir su antruoju kamuoliu. Jis skrodžia tinklelį. Ir tik 4 taškai skiria komandas. 46-50. 3 minutės trečiajame šių rungtynių kėlinyje jau sužaistos. Kreimeris. Žaidžia arčiau krepčio, visišką laisvę po krepčių. Be jokių problemų. Čia reikalus tvarko Krisas Kreimeris. Žvelgiant reikalus kitose miestuose. Pasvalio pieno žvaigždės žaidžia namies su Alytaus Dzūkija. Donatas Sabeckis iš tolimo nuotolio. 3 taškai. Galbūt pagaliau atsirišo krepšys, kalbant ir apie 3 taškius. Prieš tai tolimą šūvį sūdė Nikas Zaislavas. Dabar ir Sabeckis pataiko iš toli. Komandas viso labo skiria vos vienas tolimas metimas. O vienu metu skirtumas buvo išties nepadorus. Kalbant apie sužaistą laiką, ne 19 taškų persvarą turėjo vilniečiai. O dabar šansas aikštės šeimininkams net ir lyginti rezultatą. Užmetamas kamuolys Arminui Urbučiui, 2 taškai. Rimas Kurtinaitis turėtų būti liūdnas. O Šiaulių vyrukai išvedinėja Šiaulių areną. Minutės per traukėlės prašo Rimas Kurtinaitis. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat.
Компенса. Асменс драудимас су пагалба. И шалкоте пергалю. Ресторану за Чарли Пицца. Посетите я страдалдами новые спецес. Су нуолыдомис не тики 66%. Чарли Пицца. Тайкляусес посеренкимас. Киршу лайкай и байкеси. Finbi.lt. Пирмас драугешкас будас сколинтис. Antroji prasidėjus rungtynių pusė tikrai kol kas nesiglosto kaip taip, kaip norėtų Vilniaus Lietuvos ryto komanda, jos ištikimiausi B tribūnos sirgaliai. 13-5. Tos pirmosios 4 minutės trečiajame kelinyje jau praėjo ir būtent plius 8 kol kas turi šiauliečiai kalbant apie kelinio rezultatą ir minus 1 kalbant apie bendrai. Apie skaičius pagrindinėje švieslentėje 51-52. Priekyje vis dar Lietuvos rytas, nuo pat nukinių pradžios į priekį įsiveržė Vilniečiai ir tą pranašumą bando didinti. Dabar Krisas Kreimeris dar sik atliko prasiveržimą. Po didžiosios pertraukos pakankamai aktyviai žaidžia Kreimeris. Laurynas Birutis iš pokrepšio. Sabeckio perdavimas. Ir ten jau aplodismentai, aišku, Laurynui Biručiui, kuris jau pelno 16 tašką. Taip pat kovojo 7 kamuolius Laurynas Birutis. Petersonas visiškai laisvas prie 3 taškų zonos, gali pasidžiaugti dabar šiuliečiai, kad nepataikė Petersonas. Šiandieną tolino metimą jis buvo įmetęs. Žaidimas 2-2. Navar Kefalydis. Labai arti perimto kamuolio buvo Šiauliai. Donatas Sabeckis yra tas žmogus, kuris gali pasigrumti ir su po pačiu net ir ketvirtuoju numeriu, jeigu kalbėtume apie pozicijas. Visiškai laisvas Mavro Kefalydis paliko graiką prisitaikyti ir nubaudė Mavro Kefalydis iš tie šeimininkus. Taigi Sabeckis yra 1,98 cm ūgio ir būtent tas ūgis, o Rokas Giedraitis blokuoja. Evaldo Šaulį, šansas greitai atakai. Slysterio kamuolys iš Kristo Kreimerio rankų. Taigi greito žaidimo vystyti nepavyksta Lietuvos rytui. Dabar žaidimas arčiau krepšio, matysime du baudos metimus. Laurynas Birutis klausė, už ką pražanga jam. Stumtelėjo Luka Maro Kefalydį. Matysime du baudos metimus. Tik pirmoji esminė pražanga Laurynui Biručiui, taigi jokio pavojaus. Vienas 10,5% pataikymų baudos metimus meta Lukas Mavro Kefalydis. Pirmasis tiksla pasiekė, jau 13 taškų šiandien yra įmetęs jis. Pagerina savo įprastą vidurkį. Šiek tiek daugiau nei po 11 per rungtynes meta Vilniaus Lietuvos ryto aukštaūgis. Vieną baudos metimą iš dviejų pataikė jis. 53-57. Sabeckis. Arčiau krepšio, labai nevykęs jo metimas. Tai tenka, kaip įmanoma, greičiau sugrįžti į gynybą. Donatui Sabeckio, Laurynas Birutis rodo, kas šių namų šeimininkas. Greita ataka. Zaisloftas. A jūs būtumėt matę Laurino Biručio emocijas po to bloko. Atsisuko į oponentą ir tiesiog kaip liūtas riktelėjo. O Nikas Zaisloftas po tolimo metimo mane, kad jis bus toks tikslus, kad jau rengiasi grįžti į gynybą. 11 sekundžių lieka Šiauliams. Dar sižiūrime pakartojimą. Benas Mečinas. Ten gavo pamokų iš Laurino Biručio. Vėl tenka gintis Šiauliams. Avro Kefalydis. Gali turbūt džiaugtis šiauliečiai, kad tokių metimų pradėjo neįmesti Vilniaus Lietuvos rytas. Pirmoje rungtynių pusėje praktiškai bet kuris toks metimas būtų pasiekęs tiksla. Evaldas Šaulys nepatakė iš pokrepšio, vėliau sekė pražanga. Laurynui Biručiui antroje esmininė pražanga. Šarūnas Beniušis ir Vytautas Šarakauskas žengė į aikštę. Komandos lyderiams aukštaugiams Arminui Urbučiui ir Laurynui Biručiui reikia poilsio.
Šarūnui Beniušiui tai apskritai pirmosios akimirkos aikštelėje šiandieną. Pirmoje mačo dalyje Antanas Sireika neįtraukė į rotaciją šio aukšto ūgio. Labai lengvai čia Šarūnas Beniušis pralaimėjo dvikovą prieš patyrusį graiką. Kreimeris randa, kas galėtų priimti kamuolį. Mauro Kefalidis iš vidutinio nuotolio, šį kartą jau taikliai graikas. 15 taškų. Mauro Kefalidžio sąskaitoje iš 9 dvitaškių 7 pasiekė tikslą. Ir čia kalbama, aišku, apie ir tritaškius, ir dvitaškius. Vieną tritaškį buvo išmetęs Lukas Mauro Kefalidis, tad na, tas skaičiai per daug nesikeičia iš 8 7. Rokas Gedraitis netiksliai iš tolimojo nuotolio. Iš 5 tritaškių 2 pataikė Rokas. Nikas Zaisloftas, o puikiai. 2 taškų vertės metimas. Minus 4 turi aikštės šeimininkai, 55-59. 2 minutės 21 sekundė iki kėlinio pabaigos. Evaldas Šaulys, blokas be pražangos. Visas komandos suolas, kalbant apie Šiaulių Šiaulius, pakilo pasidžiaugti. Gera Evaldo Šaulio gynyba. Tie momentai turėtų užvesti komandą, kuri antroje mačo dalį ir šiaip pradėjo tikrai užsivedusi. Šaulys pats atlieka 2 žingsnį, 2 taškai. Ir vos vienas dvitaškis skiria komandas. Jeigu ne labai sudėtinga pirmoji rungtynių pusė, ypač pirmosios minutės, galbūt šiauliečiai net ir pirmautų rungtynėse. Mauro Kefalidis. Arčiau krepšio perdavimas Petersonui. Fiksuojama pražanga. Nikui Zaisloftui net jokinga. Ketvirtoji komandinė pražanga Šiauliams. Antroji Nikui Zaisloftui. O jūs ką tik matėte tą Evaldo Šaulio bloką. Kimas Raitas po ilgesnės pertraukos pasirodo aikštėje. Kalbant apie įvykius kitose miestuose, pieno žvaigždės 66-67 atsilieka paskutinę rungtynių minutę prieš Alytaus Dzūkiją. Tos rungtynės aišku svarbios Šiauliams, kadangi šiuo metu Šiauliai ir pieno žvaigždės yra iškovojusios po 10 pergalių ir patyrusios po 16 pralaimėjimų. Tad na, pralaimėjimo atveju, jeigu pralaimėtų pieno žvaigždės, pralaimėtų Šiauliai, ta situacija tarp šių dviejų komandų nesikeistų. Tačiau jeigu šiauliečiai laimėtų Pasvalio komandą patirtų pralaimėjimą arba atvirkščiai, būtent atvirkščinis scenarijus leistų pieno žvaigždėms pakilti į penktąją poziciją. Jeigu laimėtų Šiauliai, tiesiog pasigerintų savo situaciją, kadangi varžyti su tuo pirmoju bet seip Lietuvos krepšinio lygos ketvertų yra pakankamai sudėtinga. Taip pat vyksta rungtynės ir Utenoje. 39-35 priekyje Klaipėdos Neptūnas svečių tvirtovėje. Ten baigėsi du kėliniai, Evaldo Šaulys. Iš vidutinio nuotolio, žingsnelis atgal, puiku. Pirmoje rungtynių pusėje gero įspūdžio nepaliko Valdo Šaulys pakilęs nuo solelio, tačiau trečiajame ketvirtyje atrodo tikrai labai neblogai Evaldo Šaulys. Antanas Sireika neveltui ir pradėjo trečiai kėlinį su šiuo žmogumi aikštelėje. Šauliams pavyksta apsiginti, prasidėjo paskutinioj trečiojo kėlinio minutė. Šarūnas Beniušis, čia jis stabdomas be pražangos. Aukšta ūgis. Kreimeris. Žaidėjas, kuris mėgsta įgyti pagreitį ir vėliau jau galime matyti jo prasiveržimus arčiau krepšio. Šiuo atveju taškų pelnyti nepavyksta. 34-19 metimų, kalbant apie dvitaškius, pataikė vilniečiai. Kimas Raitas, du žmonės aplink jį, atliekamas priverstinis metimas. Visas likęs laikas priklauso svečiams. Taigi šansas yra padidinti savo komandos pranašumą Lietuvos rytui. Kreimeris.
penktoji komandinė pražanga Šiauliams. Bei pirmoji Evaldui Šauliui. 21-16. Toks rezultatas trečiajame šiurkinių ketvirtyje. Krisas Kreimeris prie baudų metimo linijos. Iš 9 baudų 7 pataikė Lietuvos rytas šiose rungtynėse. Viso labo du baudos metimai skriejo pro šalį. Vieną prametė Trevisas Petersonas. Kita Lukas Mavrokefalidis. %83 pataikymas, kalbant apie baudos metimus iš Kriso Kreimerio pusės. Užtikrintai ir dabar meta legionierius. 2 sekundės. O čia nepavyksta atlikti metimo. Aikštės šeimininkams lengvas nesusikalbėjimas tarp Vytauto Šarakausko ir Donato Sabeckio. Baigėsi trečiasis kėlinys tarp Šiaulių ir Vilniaus Lietuvos ryto. 59-65 priekyje sostinės komanda. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Mūsų laukia paskutiniosios 10 rungtynių minučių. Aišku, jeigu nebus papildomų įvykių. Žinant Šiaulių ir Vilniaus Lietuvos ryto ankstesnę akistatą sostinėje, kai būtent prireikė net 2 pratesimų. Rimo Kurtinaičio komandai įrodyti pranašumą prieš tuo metu komandai vadovavusi Robertą Gedraitį, kadangi Antanas Sireika sirgo tose rungtynėse su Vilniaus Lietuvos rytų sostinėje. Nebūtent po 2 pratesimų vilniečiai sugebėjo laimėti rungtynės, tad nieks nėra apdraustas, kad papildomo laiko nereikės ir šiandieną Šiaulių arenoje. 59-65 plus 6 turi Vilniaus Lietuvos rytas rungtynėse. Vienu metu komanda skyrė net 19 taškų, tačiau buvo tokių momentų, kai šiauliečiai buvo priartėję tiesiog per vieną metimą. Žvelgiant į statistiką, matome, kad antroje rungtynių pusėje 3 taškų jau tiek daug nemeta. Šiaulių komanda viso labo trečiajame ketvirtyje išmesti 3 tolimi metimai. Iš 20 pataikyti 5, Lietuvos rytas iš 15 įmetė 6 tritaškius. 2 taškius šiauliečiai meta 50% tikslumu, Vilniaus Lietuvos rytas 55. Žvelgiant toliau, pagal atkotus kamolius viskas tampa įprasta. Sezone pirmaujantis Šiauliai ir šiandieną jau turi pranašumą 33-27, kalba apie atkovotus kamolius. Rokui Giedraičiui ten pražanga kovojant po krepšių su Laurynu Biručiu. Antroji asmeninė Giedraičiui. Akimo Raito bando paspausti varžovą ir pavyksta perimti kamolį Lietuvos rytui. Tačiau pavyksta ne iki galo. Nepavyko per 8 sekundės pereiti į kitą aikštės pusę Šiaulių komandai. Kamolys nebuvo užvalytas, tad tos sekundės tiksėjo. Taigi tas spaudimas pasiteisino, išprovokuota klaida. 9-6 suklydo aikštės šeimininkai. Čia Benas Medžianas. Du jo taškai.
Vilniaus Lietuvos ryto persvara vėl šiek tiek šokteli. Šiauliečiai suklydo 9 kart, Vilniaus Lietuvos rytas 5. Skaičiai, kurie atitinka ir statistika sezone. Rokas Giedraitis įsibėgi, ten du žmonės prie jo iš viršaus. Rokas Giedraitis. Na, galėtų dar atsisukti turbūt savo tėtį, Robertą Giedraitį ir ironiškai nusišypsoti. Prie frontinės ilgą laiką šnekėjosi tėvas su sūnumi. Ir iš ties buvo taip smagu žiūrėti į tokius momentus, kai du šeimos nariai yra priešingose barikadų pusėse. Šarūnas Beniušis iš pokrepšio. 61-69. Evaldo Šaulys ruošiasi pasirodyti aikštėje. Po krepšių Mauro Kefalidžio atliekamas perdavimas. Ir Laurinas Birutis stumteli Graiką. Pirmoji komandinė pražanga. Bei trečioji asmeninė. Pačiam Laurinui Biručiui. Arminas Surbutis metamas į aikštę. Kimas Vraitas taip pat atsisėdo ant suolo. Vietoje Kimo Vraito mes matome Valdo Šaulio. O, Laurinas Birutis. Jų frašo bloką Lukui Mauro Kefalidžiui už visus tuos metimus, kuriuos šiandien iš pokrepšio turbūt sumetė. Nori įsilieti Laurinas Birutis. Arminas Surbutis iš tolimo nuotolio, kova dėl kamuolio. Komandinis atkovotas kamuolys bus įrašytas į statistiką. Martynas Echodas keičia Luka Mauro Kefalidį, galbūt ir kvapo trūksta jau Graikui. Nelabai patenkintas grįžtant suolo Lukas Mauro Kefalidis. Zabetskis. Netrukus 2 minutės bus ištiksėjusios ketvirtajame kėlinėje. Donatas Zabetskis, 3 taškai. Ir vėl šiauliečiai artėjo. 5 taškai skiria komandas. Donatas Zabetskis įsibėgėja. Žmogus, kuris atlieka daugiausiai rezultatyvių perdavimų per sezoną BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Už jo nugaros yra nekas kitas, o Chrisas Kreimeris. Ketvirtoji pražanga Laurinui Biručiui. Ir tai jau yra blogai. Iškalbant apie Šiaulių komandą. Iki rungtynių pabaigos laiko dar tikrai labai daug. Ir čia gali bandyti vilniečiai provokuoti Birutį užsidirbti pražangą. Benas Metinas pataiko iš toli. 7 rytaškius iš 17 įmetė Lietuvos rytas. Žaidimas 2-2. Laurinas Birutis šokdina Martyną Echodą. Labai gudriai žaidžia jaunasis Šiaulių talentas. Trečioji asmeninė pražanga. Laurinas Birutis, jeigu pataikys antrąjį baudos metimą, bus keičiamas. Jeigu paramės antrąjį, galime tikėtis, kad sostinės komandos taktika bus žaisti taip, kad su kamoliu būtų tas žmogus, kuris žais prieš Lauriną Birutį ir siekti išprovokuoti penktąją Laurino Biručio pražangą. 17 taškų ir 9 ploti kamoliai Biručio sąskaitoje šiandieną. 26 naudingumo balai. Bent jau kol kas, 3-2 pataiko Birutis. Ir aišku, Antanas Sireika keičia savo lyderį. Žmogų, kuris yra efektyviausias žmogus visoje BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje, kalbant apie naudingumo balus, nes beveik po 20 naudingumo balų renka Laurinas Birutis. Čia Chrisas Kreimeris iki galo nepabūgo net kelių varžovų ten šalia krepšio. Tame naudingiausių žaidėjų sąraše, dešimtuke, matome net 3 sostinės komandos pavardės. Dukevičių, Martyną Echodą, taip pat ir Trevisą Petersoną. Zabetskis iš toli. O dėl kamuolio laimi Rokas Giedraitis. Skubėti tikrai nėra kur Lietuvos rytui. Komanda turi apčiuopiamą pranašumą. Na, iš tikrųjų jis nėra solidus, bet gyventi galima. Petersonas. Benas Medžianas iš vidutinio nuotolio. Čia buvo labai arti Šarakauskas iki to, kad išsimuštų kamuolį savo krepšį. Zabetskis
Pažiūrėkite, koks neįtikėtinas Sabeckių greitis, pritrūksta dviejų taškų. O čia jau prasideda net ir rimtynės, atrodo. Ketvirtoji asmeninė pražanga Martynui Echodui. Analogiška situacija, kokia yra ir Šiaulių komandoje. Laurynas Birutis ten turi keturias pražangas, dabar ir Echodas Lietuvos ryte užsidirba ketvirtoje. Šaulys, perdėjimas arčiau krepšio ir čia prarastas kamuolys. Švilpimas Švyturio arenoje. Sirgaliai turi kitokią nuomonę, kurio žaidėjo kamuolys paliko aikštę. Lukas Mavrokefalidis šiandieną pelnės 15 taškų vėl ant parketo. Martynas Echodas tuo tarpu keliavo ant suolo. Bus tausojamas jaunasis talentas. Žaidimas 2 prieš 2, įsibėgi. Čia Lukas Mavrokefalidis, bet nu... Pradžiu atrodė, kad galėtų būti fiksuojami žingsniai. Žiūrėk teisėjai išfiksavo pražangą Vytautui Šarakauskui. Antroji asmeninė pražanga. O tuo tarpu Antanas Sirika, Šiaulių komandos vyriausiasis treneris, prašo minutės per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kiršių laikai baigėsi. Findy.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Plius 10 iš Vilniaus Lietuvos ryto pusės, 76. 66 matome įspūdingą Roklio Gedraičio dėjimą iš viršaus, taip pat ir Donato Sabeckio tikslų tolimo metimą. Sabeckis šiandieno jau surinko dvigubą dublį, 15 taškų 10 rezultatyvių perdavimų. Įspūdingas skaičius. Bet turbūt nieko nuostabaus. Sabeckis yra smegenis aikštelėje, kalbant apie Šiaulius. Žmogus, be kurio šiai komandai būtų be galo sunku. Ir praėjusį sezoną jau turėjo progų atsiskleisti Donatas Sabeckis. Ir galime sakyti, kad tas liūdnas komandinis sezonas, kalbant apie Lietuvos rytą, pernai šiemet iš dalies duoda vaisių. Mavrokefalidis pataiko baudos metimą. Kadangi ten pražanga buvo ir pelnyti taškai iki minutės per traukėlės, tad po jos teko tik nuraškyti tą papildomą vaisių. Tai yra viena taška. Perimtų kamuolių ne per daugiausiai. 4 perėmė Šiauliai, 5 Lietuvos rytas. Ant judesio čia užklupo Evaldas Šaulys varžovą. Rokui Gedraičiui. Trečioji asmeninė pražanga. Ketvirtoji komandinė. Vilniaus Lietuvos rytui 3 komandinės pražangas turi Šiauliai, Evaldas Šaulys. Jo pavardė tiesiog dideliai tinka atstovaujamai komandai. Šaulys iš vidutinio nuotolio. Nuo Luko Mavrokefalidžio. Kamuolys paliko aikštelę. 18 taškų šiandieną pelnė graikas ir jis savo komandoje yra pats rezultatyviausias. Sabeckis ieško laisvesnių komandos draugų, Arminas Urbutis. Toliau su kamuoliu liks Šiauliai. 13 sekundžių atakai. 5 minutės ir 33 iki kėlinuko pabaigos. Zaislavas. Šarakauskas, Evaldas Šaulys, Arminas Urbutis. 7 sekundės iš vidutinio nuotolio 2.78. 77 laikas dabar gintis Šiauliams. Jau 39 kamuolius atsikovojo Šiauliečiai. Labai solidus skaičius. Šiek tiek geriau nei įprastai sezone. Benas Medžianas pataiko ir jis. Šiuose rungtynėse.
15 taškų ir tai yra antras geriausias rezultatas komandoje kartu su Trevisu Petersonu. Abu žaidėjai pelnė po 15. Su kamuoliu lieka aikštės šeimininkai. Antanui Sireikai reikia dar vienos minutės pertraukėlės. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti iš svajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradiali.com. Pasirinkdami Gradiali, jūs pasirenkate savo poilsio puoselėjimą. Septyniasdešimt aštuoni, septyniasdešimt devyni. Vilniaus Lietuvos rytas turi 11 taškų pranašumą, dviženklę persvarą įgyja sostinės komanda. Antanui Sireikai teko pasinaudoti jau ir antrąją minutės pertraukėlę. Ir buvo labai nepatenkintas Antanas Sireika kai kurių savo žaidėjų elgesio aikštelėje. Turbūt reikėtų suprasti šitaip. Praktiškai iki aikštės vidurio buvo priejęs vos paėmęs minutės pertraukėlę Antanas Sireika. Ten kalbėjosi su Arminu Urbučiu. Nikas Zaislavas iš tolimo nuotolio. Šiandieną tikrai tritaškai nėra pagrindinis Zaislavo geriausias ginklas. Arminas Urbutis taiso padėtį. Du taškai. Šios rungtynės dar tikrai nėra baigtos ir tai turėtų suprasti aikštės šeimininkai. Kovoti su Vilniaus Lietuvos rytu galima. Turėjo 13 pergalių iš eilės, bet Seif Lietuvos krepšinio lygoje serija Vilniaus Lietuvos rytas. Ją praėjusį savaitgalį nutraukė Klaipėdos Neptūnas. Taigi ta nuotaika turbūt neturėtų būti pati geriausia. Rimas Kurtinaitis po pralaimėto mačo kalbėjo, kad na, mintise jau galvojame galbūt patiliukais kažkaip kitos ir pirmosios vietos sezone užkilti. Sabeckis iš toli. Per daug negalvojo aikštės šeimininkai dabar polime. Renkasi pati paprasčiausia ir elementariausia atakos užbaigimo būda. Dabar matysime baudos metimus. Sabeckis žaidžia iki galo. Pirmoji pražanga Lukui Mavro Kefalidžiui. Vytautas Švarakauskas keliauja ant suolo. Pakils jis turbūt nuo suolelio, jeigu Laurynas Birutis prasižengs penktąjį kartą. Jo sąskaitoje 4 asmeninės pražangos. Sabeckis pataiko pirmąjį metimą. Na, rytas yra rezultatyviausia lygos komanda. Po 87 taškus meta vilniečiai sezone. Tuo tarpu Šiaulių puolimas yra vienas kukliausių. Tačiau šiandieną panašu, kad pasieks tą savo įprastą vidurkį. Vidutiniškai po 78 ir 40 taško metą Šiaulių komanda. Matome šiandieną 72 ir laiko lieka 3,5 minutės. Petersonas iš toli, kas tai mėsta kova dėl kamulio. Čia Lukas Mavro Kefalidis net prilaiko Lauryną Birutį. Pražanga fiksuojama nėra, tačiau kamuolys atitenka tai komandai, kurią ir turėtų. Dar matėme pakartojimą. Akivaizdžiai, net Lukas Mavro Kefalidis laikė už rankos varžovą. Gali tik džiaugtis, kad pražangos išvengė. Kreimeris perima kamuolį aikštės viduryje, įsibėgi jis, Sabeckis prasižengia. Bandė taisyti situaciją. Aišku, ne viskas tai blogai. Dar tuos taškus reikės pelnyti. Tačiau labai lengvai Krisas Kreimeris perima kamuolį. Trečioji asmeninė Donatui Sabeckiui. Po 14 klaidų per rungtynes padaro Šiauliai. Šiandieną jie suklydo 11 sykių. Ryto sąskaitoje tik 5 klaidos. Tikrai labai neblogas rezultatas.
Krisas Kreimeris nenusteikęs dovanėliams. Visgi ne kalėdos. 14 taškų šiandieną Kreimeris jau yra įmetęs. Tiesa, tik du rezultatyvius perdavimus atliko Krisas Kreimeris. Kai jo tiesioginis oponentas Donatas Sabeckis pelnė 17 ir atliko 10 rezultatyvių perdavimų. Taip pat atkovojo 5 kamuolius. Donatas Sabeckis, baudų statistika jūsų ekranuose. Šiauliečiai meta šiek tiek dažniau baudos metimus. Ir dar vieną kamuolį praranda Donatas Sabeckis. Antra taka iš eilės baigėsi praktiškai identiškai. Kristupas Žemaitis keičia Donatą Sabeckį. Tokiu momentu prarasti du kamuolius, na labai nekaip. Matėme, Robertas Giedraitis bandė guosti savo žaidėjo. Kreimeris. Puikiai mato aikštį jis, Benas Medžianas. 35 iki kėlinio pabaigos. 3 sekundžių taisyklė pažaista. Ten per ilgai. Tarsi šokolade apsigyveno Trevisas Petersonas. Ir teisėjų prakis neprasprūdo tas momentas. 81-72 Vilniaus komanda turi 9 taškų pranašumą, čia trečioji klaida iš eilės. Perdavimas per nugarą. Krisas Kreimeris šiek tiek pyktelėjo ant Beno Medžiano. Tenka poziciškai dabar atakuoti vilniečiams. Asmeniškai ginasi Šiauliai. Dvigubinamas Trevisas Petersonas. Kreimeris. Petersonas 2 sekundės atakuoja iš toli, metimas šiek tiek per trumpas. Nikas Zaisloftas sugrebė šį kamuolį. Beje, šią savaitę šiauliečiai jau turėjo rungtynes Baltijos krepšinio lygoje. Žaista su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Gynyba buvo nebloga šiaulių komandoje, tačiau na, polime tikrai neblizgėjo Antano Sireikos komanda. Arminas Urbūtis iš krašto, netiksliai Benas Medžinas. Pirmasis prie kamulio. Jį išmušo šiauliečiai. Taigi ataką galės tęsti Rytas. O galbūt tiesiog sakyti, ją pradės nuo pradžių. 35 lieka iki kėlinio pabaigos. Sabeckis ir vėl aikštelėje. Evaldo Šaulys sėdas ant suolo. Taigi žaistos antrosios pusfinalio rungtynės Baltijos lygoje. Patirtas pralaimėjimas, tai reiškia, kad šiauliečiai kovos dėl bronzos. Varžovas bus Tartu komanda. Kovo 28-ąją vyks pirmoji dvikova. O balandžio 4-ąją šiauliečiai žais namie atsakomąsias rungtynes ir paaiškės ar Šiauliai pasidabins lygos bronzą. Tuo tarpu finale žais būtent Pasvalio pieno žvaigždės ir Latvijos Jūrmala. Viena Krisas Kreimeris. Na, jeigu šis metimas būtų tiksla pasiekęs, jau galėtume tikrai padovanoti pergalę sostinės komandai. Kol kas dar to nedarykime, ypač jeigu Nikas Zaislotas būtų pataikęs šį metimą. Taškai nėra įskaitomi. Birutis 18 taškų, Sabeckis ir Arminas Urbūtis pelnė po 17. Dar sik matome pakartojimą. Ten buvo prilaikytas lankas. Lietuvos rytui Mavro Kefalidis pelnė 18, Medžianas ir Trevisas Petersonas pelnė po 15. Tiesa, 15 įmetė ir Krisas Kreimeris. Tad nėra vieno aiškaus lyderio. Tiek vienoje, tiek ir kitoje komandoje. Keli žaidėjai bando vykdyti tą žaidimą. Benas Medžianas pataiko iš toli ir dabar jau, aišku, klausimų nekyla. Vilniaus Lietuvos rytas iškovoja pergalę šiose rungtynėse. 22 pergalė. Laurynas Birutis su Donatu Sabeckiu žaidžia įprastą derinį. Matome pakartojimą. Užmetamas kamuolys. Na, rungtynės be to negali apsieiti. Galime pajokauti ir taip, bet na, šį kartą momentas jau nieko nereiškia. Tokiu rezultatu turėtų ir baigtis rungtynės 84-74. Taigi rytas įsirašys jau 22-ąją pergalę šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone ir toliau bus antras. Tuo tarpu šiauliečiai patyrė pralaimėjimą
turnyrė lentelėje leisi žemyn, kadangi Pasvalio komanda iškovojo pergalę prieš Alytaus Dzūkiją 84-74. Vilniaus Lietuvos rytas išsiveža pergalę iš Saulės miesto, mūsų transliacija jau baigėsi. Benas Medžianas mūsų ekranuose kaip rezultatyviausias žaidėjas, 18 taškų pelnė jis ir buvo tas, kuris bene labiausiai prisidėjo prie komandos pergalės taškais su Mauro Kepalidžiu pelnė po 18, aš komentatorius Vilhelmas Bladykas jumis atsisveikinu, gero likusio savaitgalio, iki. Šį klasik – tyras, išgrynintas sidabru. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis.